Kauno Žalgirio futbolo komanda tęsia pasiruošimą jau šį savaitgalį startuosiančiai lygai. Pirmasis varžovas iš pelenų pakilti bandantis Klaipėdos Atlantas. Mintimis prieš pirmąsias rungtynes pasidalino Kauno Žalgirio kapitonas ir buvęs Klaipėdos Atlanto žaidėjas Linas Pilibaitis. Komanda ta pati, pas mumis kolektyvas geras ir pernai buvo geras ir šiemet treneris surinko tikrai neblogą kolektyvą, manau viskas į gerą bus. Manau pasiruošėm gerai, turėjom gerą pasiruošimo ciklą, buvom išvykę į Lenkiją, manau ką treneriai suplanavo, daugmaž įvykdėm, tai manau būsim pasiruošę tam varžymui. Egidijus Vaikūnas, Dominikas Galkevičius, Tomas Mikuckis patyrė daug matę futbolininkai, turbūt ta patirtis šiemet vaidins dar didesnį vaidmenį komandą, ar ne? Taip, jų patirtis tikrai yra neįkainojama. Visi žaidėjai buvo rinktinės žaidėjai, bet naujo sezono pradžia reikia visiems įrodyti, ar jie patyrė ar nepatyrė, visi turėsim kovoti ir rodyti savo vertę. Atlantas pirmas varžovas, na, tos informacijos apie komandą netiek ir daug, ko galbūt galima tikėtis, kaip atrodo ta komanda iš jūsų pusės? Man atrodo, kaip visą laiką, aš pats kaip žaidęs Atlantė, tai ten, man atrodo, visą laiką bus kovinga komanda. Neaišku, kokie žaidėjai, bet manau, ten tikrai kovinga bus ir su jais nebus lengva. Reikia irgi atsinešti daugiau negu 100%. Kokie esminiai dalykai gali nulemti, sakykim, tų rungtynių baigti, kas bus svarbiausia? Kovingumas. Manau, noras, kas norės labiau nugalėti, tas ir laimės. Nes pirmas varžybos ne visada būna grožis. Svarbiausia yra taškai. Ir jie ir mes kovosim. Gerai, ačiū. Dar galiu vieną. Ir Egidijus Vaikūnas geriausias mūsų komandai. Šitą turite rašyti būtinai.